Labą dieną. It is already the month that the Ukraine is resisting the attack of one of the world's most powerful armies. Jau beveik vieną mėnesį trunka Ukrainos rezistencija, jai būnant atakuojamai vienos didžiausios pasaulio armijos. The month as Russia seeks unsuccessfully to substitute the power of law for the power of force. Per šį mėnesį Rusija nesėkmingai bando pakeisti teisės viršenybę, įstatymo viršenybę, teisėtą valdžią, savo galę ir savo valdžią. The month as Russian propaganda myths are totally annihilated. Per šį mėnesį Rusijos propagandos mitai buvo pilnai sumalti miltus. The month as the world daily discovers heroic Ukraine, mourning together with us our lost sons and daughters. Per šį mėnesį visas pasaulis kartu su Ukraina gedė mūsų žuvusių sūnų ir dukrų. And it's already the month that Ukraine feels the brave supporting shoulder of Lithuania, the brotherly Lithuanian people. Ir jau vienas mėnuo, kaip Ukraina jaučia remintį brolišką Lietuvos ir Lietuvos žmonių petį. As President Nausėda has stated today in his video address, our fight is your fight, our pain is our pain, your freedom is our freedom. Kaip prezidentas Nausėda pastebėjo šiandieninėme savo vaizdo kreipimėse, jūsų kova yra mūsų kova, jūsų kančia yra mūsų kančia, mūsų laisvė yra jūsų laisvė. Parliament of Lithuania was among the first to adopt resolutions on European candidate status of Ukraine and no-fly zone. Lietuvos parlamentas buvo vienas iš pirmųjų pasiūliusių Ukrainos specialią narystę Europos Sąjungoje ir iškėlęs pasiūlymą dėl neskridimo zonos virš Ukrainos paskelbimo. Thank you, Speaker Šmidytė Nilsen, for resolve. Norėčiau padėkoti už šį pasiryžimą Seimo pirmininkei Viktorijai Šmidytė Nilsen. Government of Lithuania was the first to provide Ukraine with Stinger rockets and other assistance. Lietuvos Respublikos vyriausybė buvo viena pirmųjų pateikusių Ukrainos valdžiai Stingerius ir kitokią pagalbą. Thank you, Prime Minister Šimonytė, for support. Norėčiau padėkoti Lietuvos Respublikos ministrei pirmininkei Ingridai Šimonytė už išreikštą paramą. The first foreign parliamentarians who visited Kyiv since the start of the war were Lithuanians. Pirmieji parlamentarai, kurie aplankė Kijevą po karo pradžios, buvo būtent Lietuvos parlamentarai. The first foreign minister who visited Ukraine since the start of the war was Minister Landsbergis. Pirmasis užsienio ministras aplankęs Ukrainą nuo karo pradžios buvo Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. The first defense minister who visited Ukraine since the start of the war was Minister Anušauskas. Pirmas užsienio valstybės krašto apsaugos ministras aplankęs Ukrainą nuo karo Ukraino pradžios buvo Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministras Bonas Nušauskas. And I want to wholeheartedly say thank you every Lithuanian, we highly appreciate your support. Noriu iš viso širdies padėkoti visiems lietuviams, iš tikrųjų labai vertina jūsų paramą. Kartu esame stipresni, šlova Lietuvai. Putinism has demonstrated its brutal face, thousands of killed civilians, women and children. Putinizmas jau spėjo pademonstruoti savo brutalų veidą, tai pasireiškia tūkstančiais nekaltų vaikų ir moterų aukomis. Thousands of destroyed schools, kindergartens and houses. Tūkstančiai sugriautų mokyklų, vaikų darželių ir gyvenamųjų namų. They deliberately bomb shelters for civilians. Rusai tyčia bombarduoja prieglobas civiliam gyventojam. Russia uses civilians as hostages and human shield. Rusai naudojasi paprastai žmonėmis kaip įkaitais ir kaip gyvaisiais skydais. Over 500 educational institutions, more than 100 hospitals, near 4,000 residential buildings are ruined. Šios brutalios atakos metu jau sugriauta 500 mokslo mokymo įstaigų, apie 100 ligonių ir daugiau negu 4000 gyvenamųjų pastatų. Siege of Mariupol, brutal occupation of Kherson, thousands of cruise and ballistic missiles that destroy peaceful cities and towns. Girdime apie Mariupolio apgultį, apie Khersono įvykius, kurie ir apskritai Ukraina iki šiol yra bombarduojama šimtais ir tūkstančiais raketų. The number of civilians killed by Russian troops today exceed the military losses. Šiuo metu civilių gyventojų žūtys, kurie žuvo nuo agresoriaus rankos, viršyje mūsų karinės žūtys savo skaičiumi.
Just because Putin fails in his so-called special operation and desperate to blackmail Ukraine by humanitarian catastrophe. Putinui nesiseka jo vadinamoje karinė operacija ir dėl to bandoma šantažuoti Ukrainą, bandant priversti ją patirti humanitarinę katastrofą. This is the brutal face of Putinism, Nazism of the first 21st century. Tai yra brutalusis putinizmo veidas, ką drįšiu palyginti 21-ojo amžiaus nacizmui. And Europe must clearly see these pictures and at last understand that Putinism has no place in Europe. Europa turi labai aiškiai matyti šios vaizdus ir aiškiai suprasti, kad putinizmui Europoje nėra vietos. It is in the interest of every European and everyone has to pay heavy price to make Europe a safe place for our children. Tai yra visų europiečių bendras interesas ir dėl to kiekvienas turi sumokėti aukštą kainą tam, kad mūsų vaikams Europa būtų saugiais namais. And every billion of dollars that European countries today pay every day for oil and gas is used to buy more missiles and tanks to kill Ukrainians. Kiekvienas milijardas eurų, kuris yra pervedamas Rusijos vyriausybėje už įsigijamas prekes, šiuo metu yra panaudojamas didesniam tankų, raketų įsigijimui. Europe has to feel the brutality of Putinism as Ukrainians feel every second for a month. Europa turi pajusti putinizmo režimo brutalumą, taip kaip pat ukrainiečiai jaučia jau visą mėnesį. And Europe must take at last all hard decisions. Establish no-fly zone over Ukraine. Ir Europa turi priimti tuos sunkius, bet reikalingus sprendimus. Tai yra sukurti neskraidimo zoną virš Ukrainos. Provide Ukraine with modern air defenses. Suteikti Ukrainai modernių oro gynybos priemonių. Install full energy embargo on Putin. Paskelbti Rusijai ir Putinui pilną energetinį embargo. Cut all Russian banks from SWIFT. Atjungti visus Rusijos bankus nuo SWIFT sistemos. Cut Russia from trade and close all ports for Russian ships. Atjungti Rusiją nuo pasaulio prekybinių tinklų ir uždaryti visus jūrų uostus rusų laivams. If Europe is unable to make strong decisions, thousands of Ukrainians will die and Europe will continue to live in fear of Russian attack. Jeigu Europa nesugebės priimti sunkių ir reikalingų sprendimų, žus tūkstančių ukrainiečių, o Europa ir toliau gyvens bijodama, kad gali atakuoti Rusiją pačią Europą. It's already a month, but many politicians still can't accept the reality and realize that there cannot be business as usual with Russia. Šitie dalykai trunka jau mėnesį, tačiau dėja, kai kurie politikai dar nesupranta, kad vadinamojo business as usual arba įprastinių santykių su Rusija nebėra ir nebegali būti. Indeed, it never will. Ir iš tikrųjų tokių santykių niekada ir nebebus. The risks to the world now are so high that people themselves will not accept doing business as usual with Russia. Rizika pasaulyje ir žmonėms yra tokia didelė, kad žmonės patys ir verslai turbūt nenorės turėti jokių santykių verslo su Rusija. Just look at the mass campaigns in support of Ukraine around the globe. Užtenka vien pažvelgti į pasaulinės Ukrainos paramos kampanijas, kurios vyksta visame pasaulyje. And I hope that decision makers will listen to the voice of their citizens. Ir aš tikiuosi, kad sprendimus priimantis žmonės, politikai, išgirs savo rinkėjų, savo piliečių balsus. The hardships of war itself is the toughest test. Karo sunkumai yra pats didžiausias išbandymas. In this war unleashed by Russia, Ukraine has to win. Šiame Rusijos sukeltame kare laimėtojas turi būti vienas, tai yra Ukraina. We all have to work towards this result. Visi turime pasistengti, kad ši sėkmė taptų realybė. Victory depends on many things, but I believe the following four are the most crucial. Pergalė lemia daug dalykų, tačiau mano giliu įsitikinimo esminiai yra keturi. The professionalism and devotion of our defenders. Pirmas, tai yra mūsų gynėjų profesionalumas ir atsidavimas. The unity of society and deep faith in victory. Visuomenės vieningumas ir gilus tikėjimas pergalė. The coordinated actions of all branches of power that, like all Ukrainian people, have united around President Volodymyr Zelensky. Koordinuotos visų Ukrainos valdžios šakų pastangos, kurie valdžios institucijos irgi apsijungi yra aplink prezidentą Zelensky, kaip ir Ukrainos žmonės. The scale and pace of external support. Išorinės paramos apimtis ir jos greitis. Finally, the transatlantic community has become united. Galų gale transatlantinė bendruomenė tapo vieninga. Evidence for this, sanctions against Russia and unprecedented humanitarian, economic, political and military support for Ukraine.
Ta liudija ir sankcijos prieš Rusiją, ir didžiulė ir iki šiol nematyto masto parama Ukrainai, Ukrainos žmonėms. The traditional position of Baltic states, Poland and most Eastern European countries within the EU has now become the position of almost all EU and NATO member states. Tradicinė Baltijos, Lenkijos, kitų centrinės Europos valstybių pozicija dabar tapo jau praktiškai viso pasaulio valstybių pozicija, taip pat ir NATO valstybių pozicija. After a month of both victory and pain, it is time to learn just one single lesson. Po viso šito mėnesio, po skausmo ar po pergalių, turbūt yra laikas išmokti vieną svarbią pamoką. What is happening in Ukraine concerns everyone. Tai, kas vyksta Ukrainoje, yra kiekvieno rūpestis. The war in Ukraine is not a conflict and it is no longer a Ukrainian-Russian war. Tai, kas vyksta Ukrainoje, nėra joks konfliktas ir tai nėra vien tik Ukrainos ir Rusijos karas. It is a European war and the distinctive feature of this war is that so far, only so far, it is taking place on Ukrainian land. Tai yra Europos karas, Europoje vykstantis karas, kurio išskirtinis bruožas yra tas, kad kol kas, ir pabrėžiu tik tai kol kas, pats europinis karas vyksta Ukrainos teritorijoje. Russia's claims go far beyond these borders. Rusijos pretenzijos ženkliai viršyje jau pačios Rusijos ir Ukrainos ribas. The Kremlin seeks to restore the Soviet zone of influence both in Europe and in Asia. Kremlius siekia atkurti sovietinės buvusios imperijos ar Sovietų Sąjungos įtakos zoną tiek buvusiose Sovietų Sąjungos valstybėse, tiek Azijoje. The Kremlin seeks to break the existing system of international relations and discredit all current security institutions. Kremlius siekia suskaldyti ir suaižyti visą esamą saugumo pasaulio sanklodą ir taip pat diskredituoti saugumo organizacijas ir institucijas. Everyone can learn from the Ukrainian experience what a fascist country with mass destruction weapons is capable of. Galime visi pamatyti ir įstikinti, ką gali padaryti valstybė, kurios rankose yra galingi ginklai ir fašistinė ideologija. Russia's goal is to eliminate everything associated with Ukraine. Rusijos tikslas yra išnaikinti, nutrinti nuo žemės paviršiaus viską, kas yra siejama su Ukrainos vardu. The more we resist, the more Russia will consolidate its goal of ultimate solving of the so-called Ukrainian question. Kuo labiau mes priešinamės, tuo labiau stiprėja Rusijos pasiryžimas išspręsti tą vadinamąjį Ukrainos klausimą. The same way Hitler tried to solve the Jewish question in his time. Tai primena lygiai taip pat Hitlerio veiksmus, kai jis bandė išspręsti vadinamąjį žydų klausimą savo laiku. We all know how it all ended. Visi puikiai žinome, kaip tai baigėsi. That is the reason why we have to spare no effort to repeat that ending, the absolute and unconditional victory, not only in Ukraine, but in Europe. Būtent dėl šios priežasties siekime tikslo, kad tai yra, kad būtų absoliuti ir neginčiama pergalė tiek Ukrainoje, tiek Europoje. Since Europe's survival is at stake. Šiuo metu kalbam apie Europos išlikimą. Only total deputinization of Europe can open a bright future for our continent. Mūsų kontinento šviesi ateitis priklauso tik tai nuo pilnos ir visiškos Europos deputinizacijos. And I would like to call everyone to support the online petition. Norėčiau pakviesti, kad visi palaikytumėte šiuo metu vykstančią internetinę peticiją. The Global Web Movement AWAS posted an online petition calling on world leaders to bring Putin to international responsibility for war crimes in Ukraine. Šiuo metu yra kviečiami žmonės pasirašyti internetinę peticiją, kurios pagrindu yra kviečiama arba siūloma Putiną patraukti baudžiamojon atsakomybėn už karo nusikaltimus įvykdytus Ukrainos teritorijoje. Today, 1,300,000 people from all over the world have already signed this petition. Šiuo metu šią peticiją yra jau pasirašę daugiau negu 1,300,000 žmonių iš viso pasaulio. And we need 2 million of petitioners. Everyone can do it. Please, do it. Mums reikia 2 milijonų pasirašančių asmenų, taigi kiekvienas, kas galite pasirašyti, prašome pasirašyti. The enemy was unable to obtain a victory by a rapid operation in Ukraine. Ukrainoje priešai nepavyko pasiekti pergalės greitų karu. Invading forces did not achieve any of the strategic objectives. Įsiveržusios pajėgos, priešų pajėgos nepasiekė nei vieno strateginio tikslo. Therefore, aggressor is trying to cause a humanitarian catastrophe and destroy our potential. Dėl šios priežasties agresorius stengiasi sukelti humanitarinę krizę ir sugriauti mūsų potencialą.
Preliminary losses to Ukraine are estimated $565 billion. Preliminarų šiuo metu patirti Ukrainos praradimai yra vertinė piniginė išraiška 567 milijardais JAV dolerių. Approximately 12 million internal displaced people, about 4 million have already fled Ukraine. Apskritai Ukrainos teritorija šiuo metu yra jau palikę apie 4 milijonai gyventojų, o 12 milijonų gyventojų likusių Ukrainoje buvo priversti pasitraukti iš savo gyvenamųjų vietų ir, vadinkim, yra pabėgėliai savo pačių žemėje. The worst figure is 121 murdered and 168 children maimed by the Russian miscreants. Pati ta blogiausias skaičius tai yra 121 žuvęs vaikas. More than a year or decade will pass after the victory, but Ukrainian children will still remember and will tell their children about the air raids and the sounds of sirens. Nebijotina, kad praeis dar daug laiko ir ukrainiečių vaikai pasakos savo vaikams apie tą baimę, kurią patyrė gaudžiant sirenams ir vykstant Rusijos oro antpuoliams. And it is the 21st century and the heart of Europe. Tai vyksta 21 amžiuje ir Europos širdyje. Today we need a lot of humanitarian support. Everything from food and water to kids' nourishment. Šiuo metu mums reikia daug humanitarinės pagalbos, tai yra visko, įskaitant ir maistą, vandenį, taip pat ir mažyriams maistą. Please provide further support until we win in this war. Todėl kviečiu remti Ukrainos pastangas ir toliau, tol, kol pasieksime pergalę šiame kare. This date coincides with two events, the NATO summit and the European Council meeting. Ši data sutampa su dviem datomis, tai yra NATO summitas ir Europos tarybos susitikimas. I believe that today the transatlantic community will find the strength to go further and acknowledge its political and moral obligation to protect humanity. Aš tikiuosi, kad transatlantinė bendruomenė šiandien ras savyje jėgų žengti toliau, siekdama apginti žmoniškumą, žmogiškumą ir taiką Ukrainoje. And acknowledge the heavy price for peace that everyone in Europe has to pay. Tuo labiau, kad yra žinoma, kokia yra ta brangi taika ir kiek daug reikia už ją mokėti. Either we stop Putin in Ukraine, stop him together, or the West will stop him on its own tomorrow. Taigi arba Putiną mes stabdome dabar, stabdome kartu ir stabdome jį Ukrainoje, arba rytoj vakarams teks Putiną stabdyti savarankiškai. And no one can say where the final battle will be fought. Ir iš tikrųjų niekas negali pasakyti, kur vyks paskutinis lemiamas mūšis. Slava Ukrainai. Slava Ukrainai. Yes, of course. My main question is, you've mentioned steps that West need to take in order to save Ukraine, but there are some obstacles regarding some questions for closing the sky and for gas and oil boycott. Could you tell me, please, what is your short-term main aims regarding the Western sanctions to Russia? The main aim of all sanctions is to stop this war immediately. Now, which sanctions is the main sanctions? The main sanctions are oil and gas embargo. This is the short-term ultimate goal. Because every day, as I mentioned, $1 billion is paid to Putin. Every day since the beginning of aggression. And as long as it continues, this money will save Putin's regime and will provide them the resources to continue to buy missiles and tanks. Tai apibendrinant klausimą ir atsakymą, klausimas buvo apie tai, kokie būtų vis tik tai vidutinio laikotarpio, trumpesnio laikotarpio tikslai siekiantys, vedantys link pergalės, ir atsakymas yra toksai, kad patys svarbiausia, aišku, yra atkirsti Putiną nuo finansinių šaltinių, finansavimo, kurį jis gauna iš naftos ir dujų pardavimo, kadangi šiuo metu į Rusijos biudžetą kiekvieną dieną iš šių resursų pardavimų įkrenta $1 milijardas. So if we Europe is unable to impose those strong sanctions, those sanctions that exist are not enough to stop Putin. Taigi Europa nesugebės įvesti stipresnių sankcijų, tai galiu sakyti, kad esamos sankcijos nėra pakankamai stiprios, kad sustabdytų Putiną. And it's also the price for the peace in Europe that we have to pay, that every country in Europe has to pay. Kartu galima sakyti, kad tai yra kaina už taiką, kurią turime sumokėti visi kaip europiečiai už tai, kad taika būtų Europos kontinente. We cannot buy security and peace in Europe on sale
or by some discount. Negalime nusipirkti taikos už nuolaidą arba per išpardavimus. Kaina yra tokia. Ukrainians are paying heavy price and everyone in Europe we believe has to pay its part of price. Ukrainiečiai šiuo metu moka labai aukštą kainą ir mes tikime, kad kiekvienas arba visi europiečiai, visa Europa irgi turi mokėti pakankamą aukštą kainą. Another short-term goal for sanctions is full trade embargo for Russia. Kitas trumpalaikis tikslas yra pilnas Rusijos prekybos embargo. We should not buy and sell in cooperation with Russia. Tiesiog neturėtume nei pirkti, nei parduoti nieko, nei Rusijai, nei iš jos pirkti. Ukrainian society has demonstrated an incredible will to resist, really admired by the whole world. After a month, how can you describe it? Are the spirits still high? And also, do you see any prospects that the war could end sometime soon? Of course, we hope that the war will end very soon. Of course, we hope for that. Tai atsakymas jūsų klausimą, aišku, mes tikimės, kad karas baigsis labai greitai, tokia yra mūsų viltis ir lūkestis. And of course the morale is high to fight this combat till the end. Ir aišku, moralė, mūsų pasiryžimas kovoti iki pat galo yra labai aukštė. Ukraine is in total defense mode. Ukraina dabar yra, vadinkime, totaliam gynybiniam režime. Every citizens, including women, they are doing something for this victory, whatever everyone can. Kiekvienas Ukrainos pilietis, įskaitant ir moteris, daro kažką, tai kad pergalė būtų pasiekta. Kiekvienas daro pagal savo jėgas. It is all total diplomacy to ensure support to Ukraine and to isolate Russia. Ir aišku, reikalinga totali ta diplomatinė pergalė tam, kad Rusija būtų izoliuota. And it is an urgent need for the whole Europe to feel this total energy. If Europe wants peace and security, everyone has to feel this total energy. To fight Putinism. Ir jeigu norime, kad ir patys europiečiai, pati Europa pajustų tą energiją, kuri dabar tvyro Ukrainoje, tiesiog, kad Europa irgi susiaktyvintų ir maksimaliai aktyviai kovotų su putinizmu. There are no easy solutions and there is no half measures in this fight. Šitoje kovoje nėra lengvų sprendimų ir nėra tokių pusėtinų priemonių. Is there anything that Lithuania can do more? You talked about our support. Do you have a wish list that we can do more? Of course, we cooperate with all Lithuanian governmental institutions, with society, with businesses. We work on providing more support to our army. This is one of the key priority. And humanitarian assistance, we will need this humanitarian assistance till the end. So we also need to raise funds to buy some food and water and bring into Ukraine and to find some fuel and medicines, a lot of things. So please continue to support us. Tai iš tikrųjų, dėkoju šiuo metu vykdomą paramą ir tos paramos reikės iki pat karo galo. Ir šiuo metu gauname ir ginklų, medicinos priemonių, maisto, tačiau reikės maisto, vandens, medicinos priemonių, ginklų, visų kitų tų dalykų, kuriais esam remiami dabar iki pat karo pabaigos. Taigi prašau, remkite mus. And even in this difficult time, we try to keep alive our economy and the first immediate thing is to plant seeds right now in the spring. We need a lot of things, including fuel and some fertilizers. Ir netgi šiuo sudėtingu laikotarpiu mes stengiamės, kad mūsų ekonomika nenuskestų, liktų paviršyje, tai šiuo metu greit prasidės sėja. Dėl to mums reikia ir kūro, reikia ir trąšų tam, kad būtų galima tiesiog pradėti sėją Ukrainoje. And we also want everyone to support publicly Ukraine. We have on this Sunday, on 27th of March, a big marathon which will be held on the central square in Vilnius, Town Hall Square. Please come there and show your support. 27 kovo rotušėje vyks didelis renginys, toks maratonas. Iš tikrųjų, mums labai svarbi jūsų visų parama. Mums labai svarbus, tas vadinkime, viešųjų ryšių aspektas ir tikrai kviečiame visus į tą maratoną 27 dieną Rotušės aikštėje atvykti ir išreikšti savo paramą. Please come to support Ukraine. Atvykite paremti Ukrainą. Last week you said that it might be that China helps Russia economically. Do you have any news about possible involvement and hope for Russia?
Well, this is important to understand that this war is much bigger than even European, because it also involves global leaders like China. Visų pirma, reikia suprasti, kad šis karas yra turbūt vis tik didesnis negu kad europinis, nes jame vienokio ir kitokio būdo ar įsitrauks ir globalūs tie lyderiai, skaitant ir Kiniją. And it is important and crucial to prevent any type of assistance to Russia in this time, because the whole strategy of sanctions, they are aimed at not letting Russia to have resources to continue this aggression in Europe. Tai manau, kad labai svarbu yra ir toliau Rusiją atkirtinėti nuo bet kokios paramos, nuo bet kokių resursų išteklių, kurie gali patekti jos rankas vykdant šį karą Europoje. That's why it's important for the whole Europe and transatlantic partners like United States to work every day with China and other states that can support Russia to prevent it. Tai būtent dėl šios priežasties manau, kad svarbu dirbti visiems europiečiams, transatlantiniams partneriams, siekiant neleisti, atinkime, Kinijai padėti Rusijai. These negotiations are ongoing. There was four formal rounds, and the informal consultations, they continue every day. Unfortunately, in this situation, there is no significant results that can be made public. Tai buvo jau keturi formalūs raundai derybų. Neformalios derybos vyksta, vadinkime, kiekvieną dieną, tačiau kažkokių tai reikšmingesnių rezultatų, kuris būtų galima pasidžiaugti, deja, iki pat šios dienos mes neturime ir negalime jais pasidalinti. Our main strategy, Ukraine and partners, the whole transatlantic community, is simple. We have to fight forcefully this fight on the ground in Ukraine, and that means a lot of support from Europe, from transatlantic community, in arms and in humanitarian aid, because as long as we continue to resist and make our position stronger on the ground, we have every day much better chances of negotiations. Kalbant apie derybinę strategiją, tai reikia nepamiršti, kad didelis jos elementas yra šiuo metu vyksinti kova Ukrainoje. Tai yra kova, pasipriešinimas, ir kiekviena diena, kiekviena tolimesnė sėkmingo pasipriešinimo diena kartu stiprina ir mūsų derybinės pozicijas. Dėl to ta parama kiekvieną dieną ginklais, maistu, visais kitais dalykais yra labai svarbi net ir tiem žmonėm, kurie vėliau derasi, tarkim, prie derybų stalo. So we have to fight, partners have to support us, and the victory will be close enough. Taigi mes kovojam, partneriai mus remia ir tikimės, kad pergalė bus arti tokia. Tai. Thank you. Ačiū.